Labadiena, pradedame Birželio 17-osios trečiadienio naujienas per 5 TV. Vyriausybė šiandien pritarė nuo Liepos mėnesio padidinti minimalų mėnesio atlyginimą 25 eurais iki 325 eurų. Tam šių metų biudžete numatyta 14 milijonų 400 tūkstančių eurų. Tai jau trečiasis minimalios mėnesio algos kėlimas nuo 2012 pabaigos, kai dirba dabartinė koalicinė socialdemokratų, tvarkiečių ir darbiečių vyriausybė. Pasak socialinės apsaugos ir darbo ministrės Algimantos Pabedinskienės, Seimui siūloma įtvirtinti, kad minimalus atlyginimas ateityje būtų peržiūrimas kasmet, atsižvelgiant į ekspertų rekomendacijas. Premjeras Algirdas Butkevičius yra pasirašęs, kad nuo kitų metų sausio siūlys minimalią mėnesio algą kelti iki 350 eurų. Simboliškai bus didinamos ir pensijos. Vidutinė senatvės pensija turėtų padidėti 5 eurais, tačiau kiekvienu atveju jį didės individualiai atsižvelgiant į asmens darbo stažą ir iki pensijos turėtas draudžiamasias pajamas. Seimas vakar nepritarė, kad generaliniu prokuroru būtų skiriamas prezidentės teiktas dabartinis Kauno apygardos teismo pirmininkas Nerijus Meilutis. Už jį vakar slaptų balsavimų pasisakė 46 Seimo nariai. 50 buvo prieš, 19 susilaikė. Prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškė, kad Seimui nepritarus Nerijaus Meilučio kandidatūrai, generalinio prokuroro skyrimas nusikelia neribotam laikui. Pasak jos balsavimas parodė, kad į prokuratūros problemą Seime žiūrima atsainiai. Jeigu Seimas ir prezidentė nesusitars dėl kandidato į generalinius prokurorus, pareigas liks eiti laikinasis generalinis prokuroras Darius Raulušaitis. Daug diskusijų sukėlusių žaliojo tilto skulptūrų likimas jau aiškus. Liepos mėnesį jos bus nukeltos restauruoti. Nors anksčiau sostinės meras Remigijus Šimašius teigia, kad teks laukti dar vienos ekspertų išvados, nuspręsta, kad dvi ankstesnės išvados apie avarinę skulptūrų būklę yra pakankamai įtikinamos. Skulptūros yra suirusios, į vidų patenka ir lietus, ir sniegas, dėl to kyla pavojus praeiviams. 10 tonų sveriančias skulptūras nukelti nebus paprasta. Artimiausiomis savaitėmis prie jų bus pradedamos montuoti konstrukcijos, kurios nukelimą palengvins. Prezidentūra yra pareiškusi, kad skulptūrų klausimo reikėtų nepolitizuoti ir nukelti jas dėl praeivių saugumo. Istorikai, filologai ir kitų humanitarinių sričių mokslininkai nuo šiol turės geresnės sąlygas dirbti savo darbą. Lietuvos edukologijos universitete atnaujinta socialinių ir humanitarinių mokslų informacinė infrastruktūra, sukurta per 30 naujų darbo vietų, kurios yra aprūpintos naujausia technologinė ir informacinė įranga. Šiandien šių erdvių atidarymą dalyvavo švietimo ir mokslo viceministrė Svetlana Kauzonienė, edukologijos universiteto rektorius akademikas Algirdas Gaižutis bei universiteto bendruomenė. Švietimo ir mokslo viceministrė džiaugiasi sėkmingų projektų įgyvendinimu, bet užsiminė, kad būtina galvoti apie gražą, kurią turėtų sukurti pagerinta infrastruktūra. Praeitame finansavimo laikotarpį, tai yra 7-13 metų finansavimo laikotarpį, mes didelį dėmesį skiriam būtent infrastruktūriniams projektams, kaip atnaujinti mūsų mokslo infrastruktūrą, pastatėm daug laboratorijų, kaip ir minėjo mokslininkai iš kitų šalių ir ekspertai atvažiavo pas mus į Lietuvą, su pavydu žiūri į naują įrangą, naujas laboratorijas ir todėl kalbam dabar apie investicijų gražą. Taip, mes investicijas padarėm, bet to yra mažai. Dabar turime visą mūsų mokslinį infrastruktūrą, ar tai bus technologinį infrastruktūrą, ar tai bus humanitarinį, kaip šiandien mes matėm, turime sulaukti ir gražos tam, kad bendrai kalbėti apie ekonomikos augimą. Antrųjų rūmų bibliotekoje mokslininkams ir kitiems tyrėjams įrengta 10 atvirų kompiuterizuotų darbo vietų ir 21 nauja nuolatinė darbo vieta humanitarinių ir socialinių mokslų tyrėjams. Tikimasi, kad geresnės darbo sąlygos pagerins ne tik mokslinę aplinką socialinių ir humanitarinių mokslų tyrėjams, bet ir mokslinių tyrimų kokybę ir tarptautiškumą. Reikia ne tik tai stiprinti dėstytojų kohortą, taip, bet ir dėstytojams padėti. Padėti patiems dėstytojams kelti savo kvalifikaciją, ne vien tik tai tuo, kad jie dirba, ta prasme, skaito paskaitas, pravida seminarus, rašo straipsnius ir panašiai. Bet yra ir kiti dalykai. Jiems padaryti labai gerą, jautrę, subtilę darbo aplinką. Darbo aplinką. Ir šita idėja, vat, kaip tik per šitą mūsų projektą ir pirmą kartą Lietuvoje yra realizuojama. Sukurtos darbo vietos
kurios labai yra gerai įrengtos ne šiaip aplinka, bet visa technika ir technologija pajungta, kokios tik tai dėstytojų tai reikia. Iš viso šiam projektui ES struktūriniai fondai skiria beveik 290 tūkstančių eurų arba milijoną litų. Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejuje trumpalaikių parodų salėje veikia scenografės, dailininkės Filomenos Linčiūtės Vaitiekūnienės tapybos paroda Medžiai ir bokštai. Ši paroda nepaliks abejingų mylintiems mūsų sostinę. Parodoje eksponuojamas senamiesčio ciklas, tai menininkės prabėgusių metų pavasarinio rudeninio Vilniaus plenero metu sukauptas kraitis. Čia galima susipažinti su 20 autorės aliejiniais dažais nutapytų senamiesčio kampelių. Ši paroda, pasak Filomenos Linčiūtės, galbūt įkvėps kiekvieną kurti savo senamiesčio ciklą. Nuo vilniečiai ir Vilniaus svečiai pasigėrėti šiais menininkės darbais galės iki rugpjūčio 12 dienos. Azerbaidžiano sostinėje Baku įsibėgėjusiose pirmosiose Europos sporto žaidynėse pirmąjį medalį iškovojo 20-metis kanojininkas Henrikas Žustautas, kuris 200 metrų sprinto finale neturėjo sau lygių. Lietuvis už nugaros paliko 4-kart pasaulio čempioną Valentiną Demjanenką iš Azerbaidžano bei čeką Martina Fuksą. Tuo metu savo pasirodymą Baku šiandien pradėjo ir pajėgiausi Lietuvos paplūdimio tinklininkai Arnas Rumševičius ir Lukas Každailis. Dėja, pirmame A grupės ture 0-2 nusileido varžovams iš Azerbaidžano. Nepasisekė ir stalo tenisininkei Rūtai Paškauskienei, ji neatsilaikė prieš 52-ąją pasaulio raketę ir baigė pasirodymą žaidynėse. Lebrono Džeimso svajonė iškovoti NBA čempionų žiedų su Cleveland Cavaliers išsipildyti nebuvo lemta. Ankstų trečiadienio rytą NBA čempionais po 40 metų pertraukos tapo Golden State Warriors krepšininkai. Steveno Curry ir Andres Iguodalos vedami kariai Cleveland'e 105-97 nugalėjo Cavaliers ir serija iki 4 pergalių baigė 4-2. Svajonių sezoną sužaidęs Oaklando klubas tapo reguliariojo sezono nugalėtoju. Lebronas Džeimsas, kuris tą vakarą pelnė 32 taškus, pralaimėjo jau 4 NBA superfinalo seriją per savo karjerą. Jis laimėjo tik 2 iš 6 žaistų. Naudingiausio finalo žaidėjo prizas kiek netikėtai atiteko ne vieno mačo reguliariajame sezone startiniame penkete nepradėjusiam Andersui Iguodalai, kuris finale serijoje ne tik dengė Lebroną Džeimsą, bet ir puikiai darbavosi puolime. Na, o Warriors Steve'as Kerr'as tapo pirmuoju treneriu nuo 1982 metų, kuriam jau pirmaisiais metais NBA pavyko laimėti čempionų titulą. Ketvirtadienį šalyje vyraus debesuoti orai, vakariniuose rajonuose prognozuojamas lietus. Naktį šils iki 13 laipsnių, dieną aukščiausia temperatūra sieks 18-19 laipsnių šilumos. Pasak sinoptikų, panašūs orai laikysis iki savaitės pabaigos. Tiek naujienų šį trečiadienį, gero vakaro ir ačiū, kad žiūrėjote.